pasikartojimai, nu nieko nepakenks, tai dar sėki pakartosiu. Spėjai iš miesto pabėgti, išnešti kudašių, nu tai tau pasisekė. Tie, kas nespėja, nu tai tiems nepavydžiu. Žinoma, atsiras ir tokių, kurie, nu ne to, kad ginčysis, bet teiks, rodinės visokius tos betoninių inkilų tų daugiabučių privalumus prieš gyvenimą, kokios nors sodybą į kaimę, toliau nuo civilizacijos. Aišku, atsiras ir tie, kurie sakys, nu taigi čia viskas taip patogu, čia toks komfortas, va čia 5 minutės iki centro, čia 2 minutės iki parduotuvės, 3 minutės iki ten kokio gym zalo. Nu, gerai, tvarkoju. Atsiras ir tokių, kurie sakys, kad išėjimas iš to miesto, tai vat išėjimas iš civilizacijos ir tarsi toks nusiritimas atgal vos nei į akmens amžių. Tai mus ir taip panardina į tą akmens amžių. Jūs hebra galvojat, kad jūsų iPhone'ai tai čia technologijų viršūnė kažkokia. Daugelis neįsivaizduoja, kaip prieš 200-300 metų, kokios tos technologijos buvo iš tikrųjų. Kaip čia, nu, jau vien apie tą eterio energiją šnekant. Nu, matipikis nesiplėsiu, čia atskiratam. Tai vat, neaišku, kas čia kaip nusirita ir kaip atgal nusirita. Nu, mus pastoviai ritena atgal. Bet kaip aš jau esu sakęs, dar sėki pasikartosiu, nes čia toks kartojimo vaizdainis. Kartais, kad tikslą pasiektum, jeigu tu žinai tą tikslą, jeigu tu žinai savo tikslą, tu žinai, kurie kryptimai eiti, ne? Tai va, kartais, kad tikslą pasiektum, reikia tik žengti žingsnį atgal. Čia ne šiaip savo pradžioj, tai mano dainuoj, tie žodžiai paminėti. Ne šiaip savo. Ir iš viso aš čia bumbu tam kanale. Ne šiaip savo. Nu, jums. Jeigu atrodo, kad čia koks briedą, aš sakau, neįdomu, neaktualu, keistai išneku, šiza kokia nors. Jūs visada turit gerą pasirinkimą. Jūs jums dėžutė ir žiūrėt savo pamėgtus turkiškus serialus. Ir vis tiek, vat, savotiškas žavesys tokiame provincijos saulėlydį, gegutės kukavime, ten kažkur traktoriaus burzgimas, paukštelę pipon. Tai ne miesto garsai kažkokie, gatvės. Nors kai kam ir mieste patinka.